visiems. Labai ačiū, kad pakvietėt. Labai smagu būti čia Saločiuose. Dažnai tenka važiuoti dėja pro šalį. Pirmą kartą esu šitoje puikioje mokykloje, kuri nešioja tokį puikų vardą Antano Poškos. Tai mano atvažiavimas čia būtent su šituo nuostabiu žmogumi ir yra susijęs. 20 metų, jeigu neklystu, jūsų kaip vadinasi Antanas Poškos vardu. Aš jį pažįstu, kabutėse žinoma, sakau, truputėlį mažiau, dėja neteko man su juo susitikti, susipažinti. Bet mano pažintis su Antanu Poška prasidėjo turbūt 2012 metais. Tuo metu rašiau knygą apie Lietuvos motociklizmą, Lietuvos motociklizmo istoriją. Na ir čia Antano Poškos nepastebėti turbūt neišėjo. Visi puikiai žinot legendinę Antano Poškos ir Mato Šalčiaus kelionę, prasidėjusią 1928 metais iš Lietuvos, iš Kauno, iki Indijos, kiek vėliau jie tą kelionę abudu pavadins skirtingai. Antanas Poška išleis 8 knygas pavadinimu Nuo Baltijos iki Bengalijos. Matas Šalčius išleis savo knygų ciklą pavadinimu Svečiuose pas 40 tautų. Tai šitame kontekste ir įvyko mano pažintis su Antanu, su jo dukra Laimute, kiek žinau, jinai taip pat lankėsi čia, jūsų mokykloje. Ir nuo tada, nuo tų pačių 12 metų, man gerbėjo mintis, kad per daug intriguojančiai, per daug gerai skamba ta jo istorija nuo Baltijos iki Bengalijos, kad nepabandyti to padaryti. Bet puikiai suprantam, kad tai nėra dienos sprendimas, tai nėra paprasta nuspręsti, leistis į tokią, na, turbūt kiek mažesnę, bet vis dėlto aferą nuvažiuoti. 28 metais iššūkių nebejotinai buvo gerokai daugiau tiem dviem drąsuoliam, bet mano bičiulis Aurimas Mockus, jisai man vis pastuksendavo, gal jau laikas, gal jau laikas, gal jau važiuojam, gal jau važiuojam. Bet vis atidėliodavau ir 2018 pradžioje nusprendėm viskas, kad na, tai tam tikra prasme yra jubiliejiniai metai. Aš 28-18 jų kelioniai sukako 90 metų ir mes apsisprendėm išvažiuoti. Daugybė pasiruošimų, bet tų techninių dalykų, į kuriuos aš nenoriu jūsų įvelt, nenoriu pasakot, jeigu bus įdomu, klūstelkit vėliau. Bet besiruošiant, žinoma, aš dar kartą perskaičiau tiek Antano Poškos, tiek Mato Šalčiaus, galim pasakyti, versijas šitos kelionės aprašytas knygose. Susidūriau su tuo, vėlgi apie tai gal turbūt kiek vėliau pakalbėsim, kad netgi tuo metu, 18 metais, gauti visas Poškos, visus tomus nuo Baltijos iki Bengalijos buvo pakankamai sudėtinga, nes tas knygas išleido nebeegzistuojanti dabar leidykla ir berods 2 ar 3 tomų kažkaip susisiekė su buvusiu direktorium, jam pasirausų savo buvusiuose sandėliuose archyvuose, pavyko gauti tas trūkstamas dalis, nes mūsų idėja buvo tokia, kadangi Antanas Poška labai tiksliai, kaip žurnalistas, aprašinėjo šitą kelionę, aprašė miestus, kur lankėsi, objektus, kuriuos matė, žmonės, kuriuos sutiko tiksliai, labai aiškiai, ir tai buvo, tai tie 8 tomai tapo mūsų
žemėlapio. Tai tapo mūsų maršrutu. Mes pagal knygas braižėme žemėlapį. Mes norėjom pažiūrėti, patikrinti, pažiūrėti, ar tie keliai egzistuoja, ar galima atkartoti ir kiek maksimaliai tiksliai galima atkartoti tą maršrutą. Va, ir taip atsitiko, kad tas mūsų maršrutas daugelio akimis atrodė ne visai logiškas. Jeigu jūs iš Lietuvos tiesiog rekreaciniais tikslais ar tiesiog keliaudami bandytumėt nusigauti, pavyzdžiui, iki Graikijos, jūs tiesiog važiuotumėte į pietus, ar ne? Jūs leistumėte Europos žemynų žemyną, jūs atsidurtumėte šiuo atveju, mūsų atveju, Atėnuose arba Pirėjusų uoste. Bet mūsų kelionė, jeigu dabar vizualizuotumėte Europos žemėlapį, darė tokį lanką, tokį pilvą, mes vykom per Kaliningradą, dabar aišku, tai mums nepavyktų to padaryti, bet per Kaliningradą ir Graikiją mes pasiekėm darydami didžiulį lanką. Tai, žinoma, buvo visą kelionį mes planavom, išvažiavom spalio 18 metų, spalio 16 berods. Ir mes planavom grįžti iki Kalėdų. Tai kiek čia melnasi, spalis, lapkritis, gruodis, 2,5 mėnesio maždaug. Bet buvom didžiuliai optimistai, bet, nu, žodžiu, mes labai smagiai Europoje važiavom, kaip žinia, jokių kliūčių, jokių nepatogumų. Beveik tiksliai mums pavyko atrasti Poškos aprašytas vietas, suvažiuoti tais pačiais keliais, iš principo jokios problemos visiškai nebuvo, išskyrus keletą techninių dalykų, bet visi įdomumai, žinoma, prasideda iškėlus koją iš senojo žemyno, kai tu, aš nežinau, kaip jūs esate žiūrėję tam dokumentinių vaizdų ciklą Labaltijos iki Bengalijos. Jeigu žiūrėjot, jeigu nežiūrėjot, tai galit pasižiūrėti LRT mediatekoje, tikrai rasit visas 12 dalių. Bet visi rūmai prasidėjo koja iškėlus iš Europos ir patekus į Pietų Afriką, Šiaurės Afriką, atsiprašau. Ir jeigu taip nesiplečiam, tai mūsų ambicija tiksliai atkartoti Poškos kelią važiuojant per Egiptą į Izraelį, mums kainavo nei daug, nei mažai, bet 40 dienų Egipte. Iš pradžių gali atrodyti egzotiškai mielai, taip ir mums iš pradžių atrodė, bet taip nėra, nes savim juokiamės jau paskui grįžę, kad mes į Gizą prie piramidžių važiuodavom, kai jau visiškai nebebūdavo ką veikti. Tiesiog važiuodami pažiūrėti, nes nebeturi kur savęs padėti. Kairas yra milžiniškas miestas, apie 20 milijonų žmonių miestas, kuris niekada nemiega, visada smirti. Tai jeigu mes turėjom tam tikrų iš ankstinių nuostatų, kad saugodami savo sveikatą, mes gatvės, nerizikuodami kelionės testinumu, mes gatvės maisto nevalgysim, tai kairė gatvės vištas mes kirtom kaip didelį, nes ta, tiesiog taip yra. Tai problema buvo didžiausia, buvo ta, mūsų jau iš anksto kolegos bandė įspėti, kad nebandykite to daryti savo motociklu, nes Egiptas jisai yra ypatingai nesvetinga šalis keliaujantiems, kaip nebūtų keista, nes daugelis iš jūsų esat buvę ir Hurgadoje, ir Šarm el-Šeiche. Ir taip toliau, bet tai yra tokie rezervatai, tokie draustiniai, kurie su tikruoju Egiptu laimėjai neturi nieko bendro. Tai va, tai Egiptas pasipiko mus tuo, kad mes motociklą įkrovę į keltą Atėnuose. Jį turėjome perskristi lėktuvu, nes nu, nėra tokios galimybės, kaip mes įsivaizduojam, plaukdami į kokią Vokietiją, Švediją ar dar kažkur, tai tu transporto priemonė, kokia nebebūtų, tu įdedi į laivą, pats sėdi į kajutę, tuo pačiu laivu plauki, kitame krante atsisėdi ir važiuoji kur tu nori. Ne, taip nėra. Tu tuo pačiu laivu plaukti negali.
transporto priemonė keliauja kaip krovinys, tu skrendi atskirai ir tada įsivėli procedūras, norėdamas atsiimti savo transporto priemonę, bandydamas ten visokius dalykus įrodinėti. Va, tai tas procesas mums užtruko savaitę, kol mes Aleksandrijos uoste atsiėmė motociklą, mes turėjom jį perregistruoti, gauti egiptietiškus numerius, turėjome pasikeisti savo vairuotojo teises į egiptietišką ekvivalentą. Tai mes visą tai praėjome, tai truko savaitę, tai dar nieko nebūtų nebėda. Mes nuvažiavome į Kairą, apsilankėme pirmą kartą prie piramidžių Gizoje, vėlgi ten atsižymėjome tose Antano Poškos paminėtose vietose. Ištimingai atsisveikinome su ambasada ir išvažiavome prie Sueso kanalo, kuris yra vos 120 km nuo Kairo. Čia galvojame, kad lengvai kirsim ir nuvažiuosim. Tai prie Sueso kanalo šlovingi Egipto kariuomenės kariai su mumis nusifotografavo ir pasakė, važiuokite atgal, vis tiek tu iš čia neišvažiuosi. Tvarkoje, grįžome į Kairą. Čia aš pasakoju trumpąją versiją, kaip viskas vyko. Tai grįžę į Kairą mes sužinojome, kad su esantantu, kad Sinajaus pusiasalis, kurį mes turėjome kirsti, nėra didelis. Ten keliu važiuojant gal 400 km. Bet problema ta, kad 18 metais jie turėjo didelių problemų su laisės. Sinajaus pusiasalio šiaurėje, ten vyko realios kovos. Ir jokios transporto priemonės su dviem ratais arba su keturiais ratais varančios negalėjo patekti į Sinajaus pusiasalį, nes būtent tie teroristai važinėjo tokiam transporto priemonėm. Ir bet kuri įvažiuojantį galėjo potencialiai tapti, jeigu ne perimta teroristų, tai būti atsarginėmis dalimis. Tai sumetimais buvo įvažiavimas uždarytas. Na ir čia Lietuvos ambasada Kaire pasistengė. Nežinau, ar kada nors bus galima jiems pakankamai atsidėkoti, bet ambasada skyrė vieną žmogų, egiptietį, kuris tas 40 dienų bandė mums gauti leidimą. Leidimo gavimas Egipte vyksta pagal tokią schemą. Tu rašai tiesiog A4 formato prašymą, kad noriu tą dieną kilsti su Sueso kanalą, esu toks ir toks, nežiūrėjau ir ten, mano tikslai tokie ir tokie. Paduodi pirmą instanciją. Tų instancijų viso yra 7, turbūt, ar 6. Dar atsakymas turi gauti atsakymą su parašu per 7 darbo dienas. 6 darbo dienos pabaigoje tu gauni atsakymą, viskas tvarkoja, bet pakeisti datą. Ką tai reiškia? Tai reiškia, kad 7 darbo dienos, nuėjo šunio padėvos ir tu lauksi dar 7 darbo dienas ir taip su visomis teksu. Tai taip nepastebimai prabėgo 40 dienų Kaire, buvo išragauta visa vištiena Kairo, kiek įmanoma, piramidžių iščiupinėtas, galbūt kiekvienas tas muitas, mes labai norėjome, Antanas Poška rašo savo knygoje pas faraonus, kaip jie su matu šalčiumu išlipo ant Cheopso piramidės viršūnės ir įraižė pieštukus, peiliukus savo vardus. Tai mes ir tai būtumėm padarę, bet apsaugos buvo per daug, mūsų tiesiog neleido. Va, bet iš to neturėjimo, ką veikti, jau buvom pasiruošę, ką padaryti. Tai įdomioji dalis prasidėjo, kai mes tą leidimą gavom, pagaliau, ir mes išvažiuojam ir štai tas Sueso kanalas. Taip prasme, ir tai atmintyje toks yra pakankamai didingas vaizdas, nu Sueso kanalas, įsivaizduokit, kirsti Sueso kanalą po žemeliu tuneliu. Ir tai toliau, juo labiau, kad tiek pastangų įdėta, tiek vilčių sukrauta į tą pravažiavimą tų kelių šimtų metrų, kad tu pateksi. Nu, tokia laisvė, kaip turbūt kaip išeinant iš be laisvės, toks kažkokia panaši jausena. Ir aš susidedu ant motociklo visas įmanomas kameras, nors filmuoti griežtai draudžiama, bet jau susipjautų. Dabar mes fiksuosim tą momentą, kai mes kertam su Sueso kanalu. Kameros tokios 5 turbūt apie motociklą iš visų pusių, viskas veikia, lemputė šviečia ir pravažiavimas su Sueso kanalu.
buvo mažiau įspūdingas negu pravažiavimas tuneliu Vilniuje po Seimo viešbučio. Ta prasme, ir tas tunelis po Seimo viešbučio, jis net įspūdingesnis negu Sueso kanalo tunelis. Ir taip išvažiavom, savaitę sustojom ir viskas. Čia tiek mes sėdėjom 4 mėnesius dėl šito. Bet nenuvylė mūsų šaunieji egiptiečiai, mus pradėjo lydėti. Viena iš sąlygų mums važiuoti per Sinajaus pusiasalį buvo tai, kad mus lydės karo policija ir jie mus lydėjo. Mes suskaičiavom, kad per tuos lydėjimas yra toksai trumpinant istoriją. Nėra taip, kad tave, mes matom keliuose lydė pavojingus krovinius, lieki policija, gale policija nuo taško A iki taško B lydė. Per 400 km mus lydėjo, mes suskaičiavom 23 ekipažą. Tai reiškia, kad jie palydi 15 km, ten kažkaip tai, kažkokiais tai rajonėliai suskirstyta. Ir perduoda kitiems, tada kiti perima, tada perduoda kitiems ir taip toliau ir panašiai, ir jie keičiasi. Tai iki kokio 13 buvo dar juokinga, buvo visai smagu, nes jie labai mumis džiaugiasi, jie turbūt irgi ten pakankamai nuobodžiai gyveno, nes neturėjo ką veikti. Jiems buvo labai, jie fotografavo akis, žiūrėk, mėlynos akis. Ir jie taip nuo širdį džiaugiasi, mėlynos akis, ir jie žiūri, ir jiems nuostabu. Bet mums nebuvo labai nuostabu, nes vienas dalykas, jie yra ginkluoti senais sovietiniais AK automatais, kurie gerai visi barška nešant, Aurimas kariškis. Jisai sako, jie turbūt neturi jokio ginklo nešiojimo, jokios, yra tam tikros taisyklės, kaip nešioti ginklą. Jie jį nešioja taip, jie nešioja taip, jie nešioja taip, ir taip toliau, ir tas ginklas didžiai laiko dalį šmežuoja tau kažkai. Tai, ta prasme, yra egzotika, turbūt. Va, bet finale viskas baigėsi taip, kad mūsų motociklo kreiserinis greitis toks patogus ir saugus yra apie 120 km per valandą. Jų technika neviršėjo turbūt 70. Ir mes su Aurimu vis galvojom, kokiu čia mums bėgiu dabar reikėtų važiuoti. Trečias per didelis, antras per žemas. Tai mes ten 400 km įveikinėjom visą dieną ir į dabą mes atvažiavom vėl vakar. Ir dar vienai, prisiminiau, be kalbant įdomią istoriją su palyda, mes pirmą kartą tai patyrėm per tą 40 dienų, kai neturėjom labai ką veikti. Tai sugalvojom, kad mums reikia iš Kairo nuvažiuoti į Hurgadą, kur yra didelė graži lietuvių bendruomenė. Ir mes išvažiavom, taip kaip Lietuvoje iki Palangos nuvažiuoti, tai visos nuvo. Va, ir mus ten kažkur vidury dykumos sustabdė, atėmė pasus ir viskas. Ir mes sėdėjom 8 valandas, jie argumentavo, kad yra labai nesaugu važiuoti. Diena buvo saulėtesnė negu dabar, plus 25 važiuok ir mėgaukis, bet mus šiaip taip per pažįstamus ten išleido vėlgi vakare tamsu dykumą važiuot. Nu, gal nieko tokio, bet mums skyrė ekipažą, kuris mums važiavo iš paskos. Mes dar nesusidūrė, ką tai reiškia. Savo 120 važiavo. Ir dar pasijokėm, tie švyturėlyje kažkur tai dingo, galinio vaizdo veidrodėlį, mes galvom, aha, šiek, čia proforma. Pavažiavo 10 km ir nusimuilino. Bet šiaip realiai, tai mes nuo jų pabėgom. Nežinau, iš blogos va. Ir juokingiausia tai, kad ten daug tų vadinamų blokpostų ir jie mus stabdo. Mes žinom, kad mes turim palydą, mes jiems pamojuojam, mes savi ir to savo 120 pro tą blokpostą. Nu, tai va, tai finale mus prie Hurgados, jeigu kas buvo, žino, tokie vartai yra į miestą įvažiavimą, mūsų stabdė vos ten, nes automatais atėmė pasus, kad mes pabėgom, tie uždusę mus pasivijo po pusantros valandos.
Nu ir tada jau iki viešbučio mus atlydėjo su švyturėliais, išbėgo pusė viešbučio pasižiūrėti, kokius nusikaltėlius čia atvedė, mes tokie, nu, tokie kokie esam, tai didesnės barzdos buvo ir labiau purvini. Tai, nu, va, tai čia apie tas palydas ir saugumą. Tai, žodžiu, buvo labai įdomu, daug buvom prisiklausę, ir Antanas Poška daug rašė apie patirtis Izraelyje. Na ir mūsų tas sienos kirtimas truputėlį neramino, pabuvus islamo valstybėje, kaip Egiptas, važiuoti į Izraelį gali kilti tam tikrų klausimų. Mes pasiruošėm ten visą istoriją. Izraelio, Lietuvos ambasada Izraelyje buvo atsiuntusi raštą, kad tai čia jie tie, kurie save kuo prisistato, viskas yra su jais gerai. Bet vis dėlto ir Egiptas mūsų kurį laiką dar nepaleido, nes išvažiuojant reikia atiduoti tą egiptietišką numerį, reikia tas motociklas, kaip ir sakant, turi tapti vėl europietišku. Na ir jie ten dokumentuose nerado kažkokio antspaudo. Tai mums truko 7 valandas. Tas ambasados darbuotojas, kuris mums padėjo tas 40 dienų, jisai arabiškai rėkė kažką į telefoną, nes mes perdėlėm, kad jie ten šnekėtųsi, paskui mums rėkė, tik neduokit bakšišo, nes viskas turbūt apie tai ten buvo. Na, šiaip taip atsidaro jau tada Izraelio, tokie didžiuliai vartai, Izraelio valstybė. Ir mes tokie numargę, purviniai visokie pikti ir prieina, kas buvo nuostabu, ginkluotos Izraelio kariuomenės merginos su puikiu makiežu, sako Hello guys. Tai mes supratom, kad dabar tai viskas bus gerai. Ta prasme, taip ir buvo, mūsų motociklo niekas niekaip netikrino, jis pačių gražiausių civilizuotų būdų buvo įstumtas į rengeną, jis buvo peršviestas, mums jokių dėl to problemų nebuvo, mes ėjome pirkti draudimą, mums pasakė, ne, galioja lietuviškas, mes vėl klap po Egipto, kad už viską mokėti reikia, už viską, čia viskas tvarkuoja, jums nieko nereikia. Kažkurio tai dokumento užtruko pasirašymas, tai mergina pribėgo, mes laukia sėdėjom ant bordiūro. Jinai prie, dabar aš atsiprašau, čia užtruks 15 minučių, galim skalbos atmirti. Tiuma, ta prasme, po Egipto, kai tu esi kažkur žemiau už ten, nežinau ką, tau sako, gal aš jums skalbos atmirti. Tai va, tai toks jausmas, kad sugrįžęs esi į civilizaciją, aš gal truputėlį praleisiu tas valstybės nuobodžias, bet mūsų buvo pagrindinis, va čia atėjo iššūkiai, mūsų po Izraelio buvo tikslas Irakas ir Sirija. Ir tuo metu tapo aišku, skausmingai tapo aišku, kad mes ten nepateksim, niekaip, dar buvo minčių važiuoti pro Jordaniją, kažkaip tai prasmukti, bet ne, ir čia susikomplikuoja reikalai, nes nu, Antanas Poška gražiausia atsiminimą iš Sirijos ir Irako, tuo metu klesnečių valstybių mums tenka išsukti nuo Izraelio iš Antano Poškos kelio, ir mes iš Izraelio keliamės keltų į Turkiją, bet niekiek nepasigailėjom, nes patirčių prasme, nors ir išsukom iš to kelio, bet buvo žiauriai įdomu, nes vėlgi kaip Šarm el-Šeichas ir kiti kurortai nėra Egiptas, taip Turkija nėra Alanija, Antalija ar dar kažkas, taip jo labiau, kad mes papuolėm į tą rytinę Turkiją, kur prasideda, kur tęsiasi, arba kitaip sakant, prasidėjęs Antalijoje, Alanijoje, pradeda kilti į viršų Tauro kalnyną. Ten jau visiškai rimtos altitudės. Ir tai neužmirškim, jau buvo turbūt vasaris. Ne, sausio vidurys buvo, žiema pakankamai rimta. Turkija tose vietose turi problemų su kurdų mažumą.
su kileriais vadinamais. Na ir čia važiuoja džigitai. Jie važiuoja kalnais, ten plazda trispalvė. Mūsų trispalvė, geltona, žalia, raudona. Kurdų sukilėlių armijos trispalvė, raudona, žalia, geltona. Kai vėliava makaluojasi motociklo, velnias nesupaisys, kuris spalva yra viršuj, kurį yra apačioj. Tai pirmais kartais prie mūsų kareiviai prieidavo prieš tai užtraukę automatą. Pasižiūrėti, kas tokie, tada atsidarai šalmą, nu, kad ne kurdas, tai akivaizdu. Tai bet vis tiek buvo pakankamai egzotiška, aš buvau pasiruošęs telefone, kad ne, čia ne juokas, iš tikrųjų mūsų tokia vėliava, viskas čia su tuo yra gerai. Tai jie paskui po to mus kviesdavo ir arbatos ir fotografuodavosi su ta vėliava ir taip toliau. Ir buvo visai smagu, kol mes pakilom į 2 kilometrų aukštį, kur šaltis buvo minus 12. Taip, bet čia prasidėjo įdomumas ir mes su Arvydu pešėmės, kas vairuos motociklą, nes mes važiavom su motociklo su lopšiu ir tas, kas sėdi lopšyje, tas šalo, tas, kas sėdi už vairo, jis turi šildomas rankinėlį. Tai, ta prasme, vat, tas truputėlį geriau jaučiasi. Tai va, mes taip važiavom. Ir Turkijoje iš tikrųjų yra, tose tame Tauro kalnyje yra įdomu, nes ten serpantinai neturi jokių atitvarų. Ta prasme, jeigu apačioj praraja, tai jinai yra praraja. Mes turim pratę, jeigu karinukas, tai mes turim kelio atitvarą. Ten tokios mados idėja nėra. Tai jeigu garmėtum, tai nugarmėtum kaip reikia. Tai va, tai prasidėjo didžiausios patirtys nuo Turkijos. Turkija mus paruošė iš tikrųjų Iranui. Čia daugiausia vilčių buvo dėta, nes mes Irane sugrįžom į Antano Poškos kelią. Bet žinot, Iranas, dabar taip kaip mes jį įsivaizduojam žiniose, dabar vėl matom turbūt kiekvieną dieną. Irano Islamo Respublika, kaip ten mūsų diks, kaip ten mūsų seksis, bet kaip mes savo ir juokėmės, sakėm, turbūt Antanas Poška visą tą laiką įdėmiai žiūrėjo nuo debesies ir tas pagavimas mums mėtė, kad mes ten stipriai nesusidaužtumėm kažkaip tai. Tai viskas prasidėjo nuo to, kai mes nusileidom jau nuo to Tauro kalnyno, ten taip labai įdomiai Turkija baigėsi, Tauro kalnynas baigėsi, smeigi iš 2 kilometrų žemyn iki žemės lygio ir čia yra Irano siena. Tai minus 12, plus 15. Tai nusileidė į pavasarį, toks esi, nes esi apsimutulavęs, tai nusileidė plus 15, esi biškis mėdintis. Tai stovėmės tam pasieniai ir tokia fantasmagorija visiškai. Mes turėjom tokį vieną bičiulį, su kuriuo susirašėm elektroniniais laiškais, kad būk tai jis mus pasims, nes ta transporto priemonės gabenimo per sieną procedūra jinai visada yra komplikuota. Visada yra krūvos didelė erdvė interpretacijom, bakšišui ir visiems kitiems reikalams, kurie gali, tai kad kainuos, tai čia dar nieko tokio, bet tave gali sugaišinti labai stipriai. Turint omeny, kad mes vežėmės tam priemonės, kurios yra nėra draudžiamos, tai yra dronai, tai yra kameros, nu negalima to, tiesiog negalima. Va, ir prie tos sienos mes ten pasimakalavom kažkiek ir su fantasmagorija. Kirdžiu, kažkas iš toli šaukia, rimai, sugalvoju, videnis. Akurat pas mūsų draugas, gydas, jisai pamatė. Na, savo, kaip tu mus pažinai, sako, tai jūs patys savęs nepažintumėt. Dabar, mes, tokios transporto priemonės ten nevažiuoja. Čia, iš principo, ten jis nėra matęs tokio kinkinio. Ir tokių 2 spalvotų didelių vyriškių. Tai va, tai Iranas mus pasitiko labai smagiai su savo keistom taisyklėm. Tai visų pirma, mūsų Huseinas. Beje, Huseinų, ta labai jokingai ten visi Huseinai, pas mus jaunų yra mažiau negu pas jos Huseinų, turbūt yra, tai mes jos numeruot pradėjom. Iš pradžių buvo Huseinas senas, Huseinas jaunas, paskui supratom, kad to neužtenka. Ta prasme, tai Huseinas jaunas vienas, Huseinas senas du. Visai telefonai įsivedinėjai, nes jie visi Huseinai. Tai Huseinas senas vienas,
mums pasiūlė iš karto nusipirkti telefono korteles, nes yra neveikia niekas, visiškai niekas, kas iš Europos ar iš vakarų. Tai mes nuėjom į kažkokį tai, nu, jie vadina ofisų, mes vadintumėm garažų. Tai mes nuėjom į tą ofisą pasiimti korteles, mums davė korteles, mes palikom vietoj parašo pirštų atspaudus. Nu, okei, mes, ta prasme, BDR jie turbūt nėra girdėję tokio, bet tebūnė. Palikom pirštų atspaudus ir mums ofiso darbuotojai sako, o jums reikia šitos, kaip jie vadina, dekodavimo programėlės. Nu, kokios, ką? Sako, jūs Facebook naudojatės, naudojamės, Messenger naudojatės, naudojamės, ar tai va, čia niekas nevykia. Čia reikia programėlė, kuri laužia kodą ir, žodžiu, tarsi pakeičia tavo kažkokį tai adresą, tada tu gali to naudoti. Tai man tai primenė sovietmetį, kai mes visi žinojom, kas neleidžiama, kas draudžiama, bet visi puikiai buvom valdę būdus, kuriais būtų galima tai apeiti. Tai va taip veikia ir ne. Tai kita taisyklė, puikiai žinot, šariatas, ar ne? Tai yra sausas įstatymas. Mes motociklė dar nei vienoje valstybėje tiek alkoholio neturėjom, kiek yra. Tai prasme, nes samogonai metą kiekvienoje troboje. Ir kur tu užsukit, tau kiekvienas jaučia garbę įkrauti savo litrą. Tai prasme, mes manėm, kad mūsų prelė areštuos, kur nors ir gal rankos nenukirs, bet ir žugausiu, nes ten fizinės bausmės. Va, tai mes tokią gudrybę turėjom, mes jį perdavo godavom. Mums duoda kas nors savo, o sako, paragaučiam, būtinai, čia aš dariau savo, o tai duos, tą paragaučiam, taip kad pasiekis nedaugėjo, jis pasiekė tam tikrą balansą ir buvo tie 7 litrai visą laiką. Man kurios mes galia atidarėm, nes nu, pavojinga, tiesiog fiziškai pavojinga. Va, bet Iranas šiek tiek jaučiasi, gerokai jaučiasi Irano šiauriai, tas yra Islamo Respublika, plakatai su iš dangaus krentančiom bombom, nuspalvintom Amerikos vėliavos spalvom. Tai va šitie reikalai, jie egzistuoja. Dorovės policija taip. Manoma, kad kas trečias žmogus, vienaip ar kitaip, yra susijęs su saugumo tarnybo. Tai nereiškia, kad jie visi agentai, bet kažkaip tai bendradarbiauja. Ir tai tikrai galima justi, nes mes turėjom keletą žmonių, kurie mums gelbėjo visokius dokumentus. Ir neabejotinai, jų smalsumas nebuvo natūralus. Ir užduodami klausimai, nu, jie nebuvo taip, kaip mes klausėm, pravažiuojam čia žmogaus, ką tu čia reikia, kaip to mano šalis, ir taip toliau, jie buvo šiek tiek kitokie. Va, bet važiuojant žemyn, važiuojant link Persijos įlankos, va čia yra ta Persija, apie kurią rašė Antanas Poška. Iš tikrųjų, tai yra, jeigu ne tokia situacija, aš sakyčiau, jeigu matot bent menkiausią galimybę, važiuokit į Iraną, tai yra nuostabi šalis. Žmonėmis, papročiais, tradicijomis, svetingumu neįsivaizduojam. Jeigu mes, tarkim, kad ir kur ten bebūtumėm, Turkijoje, Egipte ar kažkur, klaustum kelio, prašytum atsigerti, prašytum ten nakvynės, tai gal ir negautum. Yra be šansų. Taip nebūna. Taip, kad ir kur tu sustosi, prie tavęs bėga būrys, pas mane ateik pavalgyti, pas mane tu nakvosi, dabar čia bus taip, dabar bus čia taip. Tai mes ten buvom labai populiarūs. Gal vėlgi dėl savo tos transporto priemonės. Bet vienas iš tokių įdomumų, aš prisimenu, mes buvom į Svahane, apie kurį ir Poška rašė, apie tas puikiuosius minaretus. Ir va, kada šoktų mintis, papasakosiu apie tos minaretus. Poška rašė šokantys minaretai. Šoka, jie juda.
šluodelės, kažką jie ten ne tą vakarę vartojo, ta prasme, jeigu jam tie minaretai ten kažkaip tai judėjo, aš man atrodo, kad pasaka, legenda, ar kažkas tokio, labai aiškiai paprašyta vieta. Jis Fahanas, ten taip ir taip, šalia matau tą, na, gatvių, žinoma, pavadinimų tuomet nebuvo, bet jis Fahanas nėra toks didelis miestas, tu gali lengvai identifikuoti, kur ta vieta yra. Plius mes susirėm kažkokį tai gidą. Aš jo taip nedrąsiai klausiu, kad netrodyčiau visiškai tos keistas. Sakau, mes turim tokią knygą, kur rašo apie šokančius minaretus. Sakau, jo, ne, ne, ne. Ir mes nueinam, stovi mečetė, kaip mečetė, senovinė, mažytė, du minaretai. Sakau, kame čia tas šokimas, kur čia yra kampas. Sako, labai paprasta. Jisai paprašo savo draugo. Kad jis užliptų į viršų, mums neleidžia, nes mes taip tėlį galim jo sugriauti iš vidaus. Tai tas jo draugas, toks nedidukas, užlipa, pradeda virvę kažkokią tampyti ir jie juda. Ta prasme, kaip kaminas, bet jis va taip per centrą, bum, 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 bum. Sakau, ka, kodėl, čia estetika, čia, čia kažkoks įdomumas. Ne, sako, seisminė zona. Protėviai tai pastatė, kad pastatas judėtų ir negriūtų. Tai va, va čia ir yra ta paslaptis jo šokimo, nes jis vizualiai matos, kaip juda per kažkokius rastus įmūrytų ir jis negriūna. Tai, tai va, viskas elementaru. Tai mes pamatėm tuos minaretus, apie kuriuos rašo Poška. Tai va, tai dabar grįžtam, kur aš žadėjau grįžti? Svetingumas. Svetingumas. Į svagane susitinka vieną žmogų, pasiguodžiam, kad mes judame link Banderabaso, link Persijos įlankos ir neturim kur nakvo. Gal jis žino. Žinokit, subiktuojam koordinatės, mes susivadam koordinatės ir važiuojam. Mes važiuojam, važiuojam, dykuma, dykuma, dykuma miestelis, dykuma miestelis, privažiuojam dykumą ir ten tokia įsivaizduojat, kaip Persijoje būna lygi dykuma ir molinių namelių toks kaimukas nedidelis. Tokie apvalūs tie namukai visi. Ir mes važiuojam, įvažiuojam, navigacija rodo važiuot gatvelėmis. Važiuoja gatvelėmis, motociklas vos telpa, įsivaizduojat kokios tos gatvelės. Moteriškės gražios, su burkom, bet baltom, baltom, nes kašta, nes, nes, nes labai gražus tas derinys mėlynas galgus, molinės sienos ir namukai ir moteris baltom burkom. Paveiksliukas, visiškai. Mes tam gatvelėm važiuojam, važiuojam, važiuojam ir bum, atsidurėm. Duris. Medinės, kokių 300 metų senumo duris. Parašyta, hotel viršuje. Yra gera tokia tradicija, turbūt mažai kas yra girdėjęs, yra islamo tose radikalaus islamo, sakykime taip. Valstybėse yra ant durų du belstuvai. Nu, šiaip ant durų yra vienas belstuvas rytuose, jau kad yra du. Vienas vyriškas, vienas moteriškas. Jeigu pabeldžia vyriškas belstukas, reiškia, šeimininkas suprato, kad ateina atėjo vyras, ir jeigu moteris atsidaro, tai jis spėtų užsidengti veidą. O jeigu pasibeldžia moteriškas belstukas, tai reiškia, moteriai veido nereikia prisidenginėti. Ta prasme, patogumas. Tai mes pripraeinam, galvojom, mes taip jau buvom įpratę juokais, mes belzdavom abiem iš karto, vienu ir išeina, kuris atidaro vyriškis, kalbantis nuostabę anglų kalbą su britišku akcentu, vidury dykumos, ir sakau, iš kur, kaip, iš kur jūs moko tą kalbą? Sako, iš televizorių, sako, aš žiūriu televizorių ir kartais knygę skaitau, ir va, tai žmonės vidury niekur, tu susitinki va tokių žmonių. Ir mes ten apsigyvenom ten oazė, visišką oazė, keturi tie namukai moliniai sujungti stiklinių stogų, per vidurį baseinėlis, šeimininkė gamina pusryčius pietus, nu gaila, mes ten negalėjom užtrukti, nes buvo visai neblogai. Va, ir čia va ta mūsų kelionė vos nesibaigė prastai. Nes mes patyrėm likus visiškai ironiją, čia net nereikia galvoti scenarijos kažkokio, tai mums likus 400 kilometrų iki Banderabaso, iš kurio mes persikėlėme į Jungtinius Arabų Emiratus, mes padarėm avariją.
nes nežinau, kaip ten buvo, mes įsismaginom ten su savo 120 kriseliniais greičiais. Kelio remontas, Saurimas, aš spėjau, truputėlį primygo. Ir kai kelias būna, žinot, kaip prieš užlieną naują asfaltą, jis toks nugrinderiuotas, tokiais kamiukais būna. Ir automatiškai motociklas prarado sukibimą ir mes trenkėmės dešinę pusę į betoninį atitvarą. Tiesioginė prasme prasisuka viskas, visi scenarijai, nes vienas smūgis ant posūkio tokio. Sukyva yra motociklas, yra ten, kur jam reikia. Vienas smūgis, atrodo viskas tvarkoj. Antras smūgis, kada tu galvoji, dabar mus sumes. Atsistosim kelias taip, mes atsistosim taip, motociklas šitaip versis. Tas, kas už vairo, tas ant galvos, tas, kas priekaboje dar gal. Nu, žodžiu, sustojas, viskas svarbu. Tai vėlgi čia tu pastebi tas tokias, bet keliaujant yra labai daug pagundų. Ai, ką aš tai sudėsiu sportus. Ai, ką aš tai išsimsiu apsaugas. Ai, ką aš tai nusimsiu pirštinas. Tai jeigu ne visi šitie dalykai, tai mažų mažiausiai Aurimui būtų koja nutraukę, nes tie sunkus krosiniai motocikliniai batai, jie sugėrė visą smūgį. Ir tik tai tiek motociklas per plauką irgi, jeigu nedėžės, tai mes būtumėm sudaužę cilindrus, nes motociklas bajamoja, cilindrai opozicinė, išeina į skirtingas pusės, būtumėm nulaužę ir būtų pasibaigę. Tai, žodžiu, aš susižavėjau Aurimu kariškiu, jam ištino, supuliavo pirštas. Jisai, mes buvom viešbutį, jisai visiškas abstinentas, sako, ne, man nereikia netgi to krovinio, kurį mes vežėmės, pasiėmė peilį, pasipjovė pirštą, kojos nusileido, ką ten reikėjo nusileisti. Ir mes taip pakankamai ekstremaliai išvažiavom į Dubajų. Ir Dubajui pasivažinėję gražiąją jų alėją, patekę iš Irano į visiškai kitą civilizaciją, kur tu net nepatogiai jautiesi, jeigu kur nors yra ne mūsų motociklas atrodė egzotiškai gerąją tą žodžio prasme, jisai spalvotas, įdomus. Tai Dubajui mes jautėmės kaip, nežinau kas, tarp jų naujų Lamborghinių ir visų šitų mūsų šitas kledaras, jisai atrodė natūrudinai. Tai ten tie standartai tokie labai įdomus yra, mums pasitiko vietinės lietuvės vyras, iranietis, ir mūsų veža kažkokių dokumentų tvarkytis, o tu ten nori, nenori, tu tos automobilis, tu tai raisi, ten pravažiuoja Lamborghinis, tu sakai, wow, jis sako, šūdą, nu 17 metų. Ta prasme, kad, nu, taip ten žmonės gyvena. Tai va, tai įdomiausia, kad jeigu mes kelionės pradžioj, nakčiai, jeigu motociklas stovi kokio aikštelėje, mes sniega motelėje, mes jį daiktus nusimdavom, motociklą užrakindavom, ryte daiktus susidėdavom, vėl atgal susikraudavom, tai kelioniai tęsintis, tas ritualas vis mažėjo, tai finale mes, kai tu jau kažkur tai liekime į lėvo, pasiėmė tik tai savo rankinį bagažą, visą kitą tu palieki. Tau jau kažkaip, negali sakyti, kad neįdomu, bet tu tampi toksai, tu pradedi, nori, nenori pasitikėti su poška, kur sėdė debesies, nes nu, jeigu iki šiol nieko neatsitiko, tai gal ir neatsitiko. Tai finalas šito buvo, kad Dubajui mes motociklą palikom, pasiskambinom agentui, kuris turėjo jį įkrauti į laivą ir išplaukyti į Klaipėdą jau. Mes su jo prasilenkėm, jisai sako, gerai, aš už 2 valandų atvažiuosiu, mes sako, ne, aš nam pralau, mes nebelauksiu, mes padedam raktą ant padangos. Tai taip ir buvo, mes palikom raktą ant padangos padėjom ir nuėjom papietavom ir sėdėme lėktuvą į Indiją. Manau, finalinis etapas mūsų Indijoje, žinoma, ten reikia pabūti, mes pabuvom ten 10 dienų. Bet ten reikia likti po mėnesių, jeigu nori paties poškos pėdom išvaikščiat, jeigu nori pažiūrėti visą tą, ką jisai rašė, apie ką jisai rašė,
Tai mūsų pagrindinis tikslas visgi buvo Kalkutos universitetas, kur yra LLTA bibliotekoje, kur mokėsi Antanas Poška. Mes žinoma, finalinė, mes taip sugalvojome įgoj, kad ekspedicijos finalas turi įvykti Agroje prie Tadžmahalo, kur yra žymioji Antano Poškos nuotrauka, kur jisai sėdė ant tvorelės ir fone Tadžmahalo. Ir kažkaip vaikščiojom, tas va, gražu, nes va, tai, kas pas mus buvo prieš karą tos vietos, prieš antrą pasaulyje karą, man labai sunkiai mes jis rasim, nes per Lietuvą tas volas, jisai taip perėjo, kad ištynė labai daug dalykų. O ten eini, tas Tadžmahalo sodas gražus, pakankamai nedidelis. Ir eini žiūri, o, tvorelė, kur Poška sėdėjo. Ta pati. Tai tik tai reikia pasisukti kampus, telefonu pagauti, žiūrint nuotrauką, pagauti tą kampą ir ta pati vieta. Taip mes ten finale nusifotografavom, va ir viskas. Ir tai buvo prieš 5 metus, jau prieš 5 metus ir planavę grįžti Kalėdoms. Mes grįžom 2019 kovo 2-ąją, per tą laiką mano žmona pagimdė, bet jeigu su manim dar gyvena, tai gal nieko, gal atleido. Tai yra, tikrai turi minčių grįžti į Indiją, nes daug nepadarytų reikalų. Antanas Poškas, kaip žinot, Kašmyre daug laiko praleido, fiksavo Kašmyro sukilimą Pasvalio krašto muziejuje. Yra tos fotografijos, aš jas prieš išvažiuojant irgi žiūrinėjau, tai būtų labai įdomu. Šiandien ryte šitos dienos proga, 120 metų jubiliejaus proga, skambino iš LRT radijo, kolegos klausė, ką reiškia Antanas Poška, kodėl jį reikėtų prisiminti. Tai turbūt sunkiau sugalvoti, kodėl jo nereikėtų prisiminti. Antanas Poška ne tik dėl savo šitos kelionės, kuri iš principo jau tiems laikams buvo, ne šiems laikams, ne iš nuogirdų žinau, kad nėra paprasta, nuvažiuoti kelią nuo Baltijos iki Bengalijos. Antanas Poška iliustruoja turbūt ir tą tarpukario Lietuvos laisvę, kosmopolitizmą, didžiulę valią, poliglotas 6 kalbos, ne juokas, bet tuo pačiu simbolizuoja, ką Sovietija padarė su Lietuva. Antanas Poška patenka į tremtį ir, kaip mes visi žinom, Antanas Poška po to jam draudžiama dėstyti, jam draudžiama bendrauti, jam draudžiama leisti knygas. Pavojingas asmuo, žmogus matęs pasaulį, kalbėjęs 6 kalbomis, galintis papasakoti, kad gal ne visai taip yra, kaip raudonoji propaganda norėtų parodyti. Tai jisai, ta prasme, režimui pavyko jį ištrinti ir Poška mes dabar tik pradedam prisiminti. Aš nuoširdžiai iki šiol bendrauju su jo dukra Laimute, Kiselienė ir jinai tebe laiko tėvo dienoraščius, tėvo archyvą. Jinai ilgą laiką dirbo Vilniaus pedagoginiam institute ir jo patalpose buvo įrengusi tokio dydžio maždaug kaip šitą salę muziejų. Ten iki šiol kabėjo, nesgi buvo susitikęs su Mahatma Gandžiu, buvo susitikęs Poškais ir buvo susitikęs su visais kitais Indijos rytų svarbiais žmonėmis. Ir visi šitie artefaktai, jie gulėjo, jie buvo saugomi pedagoginiam institute. Ir jį naikinant, iškilo dilema, o ką daryti, kaip kur visus tos daiktus padėti. Ir buvo daug, turėjom daug reikalų, daug problemų surasti, kas juos krims, nes mes niekas nežino, o kas buvo Poška. Tai šitaip vėlgi dėja, bet per pažintis mums pavyko į Martyno Mažvydo nacionalinę biblioteką surasti vietos ir tuos visus rankraščius dar ant kraštyną sudėti ateities tyrėjų kartoms, nes apie Pošką
Nėra knygos parašytos, nėra nei vienos monografijos parašytos. Nes tai yra didžiulis darbas, reikia per visus tos rankraščius. Reikia juos perskaityti, reikia juos pasižiūrėti. Mes užmiršom, kad Poška turi tautų teisuolio statusą. Antrojo pasaulio karo metais gelbėjo, prisidėjo prie žydų gelbėjimo. Šitas tas medalis ant jo kapo karo. Įkaltas ant patogininkų padaryto paminklo, kurio niekas neprižiūri. Prieš pat ekspediciją 18 metų lapkritį vėjas nulaužė ažūrinis paminklas išdrožinėtas, padarytas taip, kaip padarytas, per tiek metų supuvęs, jisai nulūžo. Skambina verkdama laimutė, ką daryti. Tai su Aurimu visą laimę motociklininkų bendruomenė yra pakankamai plati, tai visi susimetėm pinigus, atstatėm tą paminklą, sutvarkė. Tai va toks požiūris yra. Tai, kad jūsų mokykla Saločiuose vadinasi Antano Poškos vardu, tai yra nuopelnas. Tai yra toksai ženklas įkaltas visiems pasidomėti, kas buvo Antanas Poška vietas. Nes mes ieškom didvyrių, tie didvyriai va čia šalia yra. Tai kas reikia paimti Antaną Pošką gražinti į tą mūsų herojų ir didvyrių panteoną. Bet tik tai tie. Tai ačiū jums visiems ir prieš Kovo 11 visai ant nosies, tai visiems labai noriu nepamiršti, kad valstybė nėra duotybė, kad valstybė nėra savaime suprantamas dalykas. Ukraina šiandien rodo, kad valstybė reikia pakovoti, mums pasisekė, mes pralindom pro tą adatos skylutę ir išvengiam to šėtono, su kuriuo peršasi Ukraina. Tai slavų Ukrainą, išlaimėtų.